Sūrski, jeigu sprogteltų astravas arba kiltų karas, žmonėms rekomenduojama namie turėti tokį išvykimo krepšį su būtiniausiais daiktais. Ar pats esat tokį jau pasiruošęs? Nu, bandžiau, bet susiginčiuojam su Sūrskinė. Jinai norėtų tenai įdėti šeimos fotoalbumą. A tada tokiu atveju ten netilptų mano kampinis šlifuoklis. Žinokit, yra toksai internete puslapis lt72.lt, kuriame yra sąrašas, ką reikia susidėti tą išvykimo krepšį. Ir kas tam sąraše aukščiau, fotoalbumas ar kampinis šlifuoklis? Priešgaisrinės apsaugos ir nepriešgaisrinio gelbėjimo departamentas pradėjo akciją Žinojimas saugo. Specialistai konsultuos žmonės, kaip elgtis ekstremaliose situacijose ir ką susidėti į išvykimo krepšį, jei reikėtų evakuotis. Tačiau tie, kurie tingi mokytis, gali užsisakyti išvykimo krepšio surinkimo paslaugą iš privatininkų. Būtent tokį verslą ir pradėjo mano pašnekovas Arūnas. Labą dieną. Laiku atvykau? Taip, pačiu laiku atvykot. Mano versle laikas yra labai svarbus. Kaip sako liaudės išmintis, ruošk roges vasarą, ratus žiemą, o evakuacijai ruoškis ir žiemą, ir vasarą. Aha, taigi papasakokite plačiau tada jau apie savo verslą. Aš surinku taip vadinamą išvykimo krepšį ir pristatau klientui. Galiu pasiūlyti jums trijų lygių išvykimo krepšius. Pradėkime nuo paties mažiausio ir paties paprasčiausio krepšio. Tai krepšys šitas atrodo taip, aš juos pristatau klientui. Aha, o tai kas viduje? Patys svarbiausi dalykai. Palaikykit, prašau. Butelis vandens, peilis, va štai peilis, šakutė, taurė raudonam vynui, taurė baltam vynui, žibintuvėlis, truputėlis vynogių, cebata, bagetės nesiūlau, nes išlenda iš krepšio, sūris, vynogios tinka prie brysūrio, obolys ir grožinės literatūros tomelis. O tai taurė baltam vynui, taurė raudonam vynui. Kas čia? Taip, čia standartinė komplektacija. Kaip ten bebūtų, net ekstremalioje situacijoje nesame laukiniai, kad baltą vyną gertumėm iš raudono vyno taurės, ar ne? Bet tai pamiršote paminėti vaistus. Taigi sakiau, kad obolys įdėtas. Vitaminai. O jeigu norite daugiau vaistų neštis, tada aš jums rekomenduoju aukštesnio lygio išvykimo krepšį, kuris yra pabėgimo lagaminas. O tai jis skiriasi nuo šito pirmojo dėl to, kad yra didesnis? Taigi, pabėgimo lagamine rasite arbatos pakelių. Yra mėtų arbata, yra žalioji arbata, mėtų arbata vakare naudojama, žalioji arbata ryte. Netgi ir evakuacijoje arbatą reikia naudoti labai išmintingai. Taip pat lagamine dar rasite žirklutes, rasite šachmatų lentą ir rasite pripučiamą ratą. Palaukit, gelbėjimo ratą? Taip, pripučiamas ratas. Evakuacija yra toks dalykas, kad niekuomet nežinai, kur tu atsidursi. O jeigu staiga jūs taip imat ir atsidurėte pleže, ten pležas. O maudytis su pripučiamu ratu yra daug smagiau ir daug saugiau. Ir taip pat aš esu tai išbandęs. Taigi, pabėgimo lagamine dar rasite akinius nuo saulės, atsarginius akinius nuo saulės ir dar vienus atsarginius akinius nuo saulės. Mažakas, pamėsit vienus akinius, rasit kitus lagamine. Taip pat dar, nu, tai va. O kas ten dar yra? O dar yra kačių maisto pakelis. Ką? Kačių maisto? Kam? Kam? Kaip tai kam? O jeigu jūs ekstremalioje situacijoje norėsite prisijaukinti katę? Maistas labai padeda, o katė padeda išgyventi stresą. Katės glostimas nuramina nervus. Negaliugi pačios katės įkišti į lagaminą. Todėl įdedu kačių maisto. Kas norės, tas katė prisivilios pats. O kas va toj mažoj kišenėlėj? O va mažoj kišenėlėj yra vietelė pasui ir kojinėms.
patiems svarbiausiams dalykams. Beje, kojinės yra ir mažajame išvykimo krepšy. O tai kodėl kojinės taip svarbu? Todėl, kad švarios kojinės mums padeda psichologiškai grįžti į civilizaciją. Kuo mes skiriamės nuo gyvūnų ar rusų moradierių? Būtent švariomis kojinėmis. Beje, vos nepamiršau, lagamine taip pat yra balansinė plyta. Nieko sau, balansinė plyta. Taip. Kai būna sudėti visi daiktai, vienas lagamino kampas ir vis tiek gaunasi lengvesnis už kitą. Todėl yra balansinė plyta, kad tolygiau pasiskirstytų svoris ir būtų patogiau nešti. Na, čia tiek visko, kad atrodo ir be plytos sunku nešti. Na, kas nenori nešti, aš galiu pasiūlyti pačio aukščiausio lygio evakuacinį furgoną. Tai yra evakuacinis furgonas. Jame galite rasti visko, ko tik tai jums prireiks. Jame taip pat yra pats mažasis evakuacinis krepšys, taip pat evakuacinis pabėgimo lagaminas, na ir daug, daug, daug dar visa ko. Ko daugiau? Kaip tai ko daugiau? Pažiūrėkite, papildomi kanistrai su degalais, dujinė kelioninė viryklė, specialiai numatyta vieta džiavelinui, jeigu tokį turite aišku, yra dulkių siurblys, kirvukas, gesintuvas, gerimas vanduo, valgomi konservai ir laižoma šaukštas. Palaukit, palaukit, vienas daiktas labai sudomino. Dulkių siurblys. Čia tam atveju, jeigu jūs kartais ekstremalioje situacijoje prisijaukinsite katę, o katė gali priplaukuoti saloną, tada jūs paimsite ir išsiurbliosite šitą saloną. Tai žodžiu, vietoj pabėgimo krepšio siūlote evakuacinį furgoną. Čia tiems, kurie nori evakuotis patogiau. Užsisakot, aš paruošiu furgoną, pristatau jūsų namus, laikote sausoje, vėsioje vietoje, saugote nuo tiesioginių saulės spindulių, o atėjus ekstremaliai situacijai, patogiai sau evakuojatės. Bet čia turbūt labai brangiai kainuoja. Evakuacija brangus malonumas. Na, nepavadinčiau evakuacijos malonumu. Gerai, tada evakuacija yra brangus nemalonumas. Bet visi gali rinktis. Išvykimo krepšys, pabėgimo lagaminas, evakuacijos furgonas. Užsisakykit, nelaukit. Na štai tokią paslaugą siūlo verslininkas Arūnas ir dėkojame jam. Gal krepšį paimsit? Ai, ne, ne, žinokit, aš turiu tokią striukę su labai didelėm kišenėm, tai aš visko prisipirkau, prisigrūdau ten ir aš jeigu jau reikės bėgti, tai su ja ir bėgsiu. Ai, tiesa, gal reikės tikrai kačių ėdalo dar nusipirkti. Aha, grįžtam į studiją.